Singing Fish pristato. Mūsų darbuotojų skaičius sumažėjo, o darbuotojų skaitlygumas tai pardavimai. Darykit ką nors, priimkit paskutinį kvailį. Girdit jūs? Kas yra didžiausias mūsų įmonės lochas? Dešimt metų brandinta. Pagonai, galit nusiramint, ką galvą skauda? Norint, kad kažkas skaudėtų, tai reikia turėti blondinę. Karščiausia sezono naujiena. Ką tu moterį mušiu, ką? Va ten mano draugas vartysius kaip pobalius. Beveik tobulas jaunikis. Ką veikiu gyvenime, Robertai? Aš agentas. Beveik ideali žmona. Žinojau, kad tu lochas, bet gal ant tiek jau žymyšti, tai ne. Moteris meluoja geriau filmas Robertėlis. Pamatykite meilę iš kitos pusės. Aš jau seniai norėjau tave supažindinti su tokia mergaitė. Jauna, graži. Tiesa, sudužyta jo širdis. Pasakyk bent vieną priežastį, kodėl tu turėtum su ją susitikinėti. Aš tau galiu 100 pasakyti, kodėl tu su ją neturėtum susitikinėti. Pirma, tai jinai tave muša. Antra, tu dėl jos prarasi darbą. O kad tu kniupšės apsitriestum. A, čia ne jums, čia šitai. Žmonai. Trečia, nu jin tiesiog psichinė. Pagaliau mylimiausias Lietuvos mamičiukas sutiko svajonių merginą. Čia toks sutvėrimas, kad tiesiog teroristė. Parodytų man nors vieną bobą, kuri nebūtų teroristė. Gerą, gerą taip daryti, ką? Tau, Robertai, reikia į durnyną. Į durnyną. Moteris meluoja geriau. Filmas Robertėlis. Jau rugpjūčio 3 dieną visose Lietuvos kino teatruose. TV3. Gera kartu žiūrėti lietuviškus filmus. Apie filmą kalba Power Hit Radio.